Sveiki visi, šį kartą atvykau į atminties taką. Pabandysim pasivaikščioti juo. Atminties takas – 11 ąžuolo skulptūrų ansamblis, menantis trėmimų ir okupacijos netekčių laikus. Jis sukurtas 1988 metais tautodailininkų stovyklos metu. Tuo metu reikėjo drąsos viešai eksponuoti tautinius, tradicinius, katalikiškojo tikėjimo ar istorinius motyvus. Tai bene pirmasis paminklas Lietuvoje stalinizmo aukoms tremtiniams. Medžio drožiai statydami stogastulpius, koplytstulpius ar koplytėles parodė tautos skausmą, netektis, kančias. Kompozicijos tai gyvas priekaištas už sulaužytus likimus, badą, šaltį. Ansamblio skulptūros simbolizuoja ne tik vargus ir sielvartą, bet ir pasiaukojimą, meilę, tikėjimą ateitimi. Vilties ir šviesos atminties takui teikia metalinės saulutės. Organizatoriai – Lietuvos tautodailininkų sąjunga, Birštono turistinė bazė, Birštono savivaldybė, Prienų miško urėdija. Konsultantai ir vadovai – skulptorius Jonas Meškelevičius, architektas Feliksas Jackevičius, rašytojas Vytautas Petkevičius. Taigi nieko nelaukia ir pasivaikščiokim. Lietuva už visas tavo kančias. Tai čia tikriausiai Lietuva kreipinys už visas tavo kančias. Štai yra šauni atokvėpio vieta. Visiems užaugusiems šėtono paunksmiai. O ant šio tiesiog užrašyta už ką. Labai gražus pušynas, šalia Nemunas, paskui prieisiu ir prie jo truputėlį. Štai dar viena skulptūra. Motinų skausmui ir kūdikių klyksmui sustingusiems Sibiro speige. Kiekvienam doram žmogui, padėjusiam galvą už Lietuvą. Žmonės, neleiskime mūsų žemėje gimti drakonams. M. Misevič. Įmynęs pėdą, čia jaučiuosi nesvetys, bet šeimininkas, amžius čia gyvenęs ir joks ateivis, jau neiškrapštys, kulka nei durtuvu mus iš tos žemės. B. Mačionis. Numesk tėvynę rūbą seną. O žuvis šoko kažkur Nemune visai šalia.
Lietuva tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė. Užrašyta. Ir koks tai rūpintojėlis sunerimęs. Pažvelk į Nemuną, į savo sielos giedrą ir žydrą sielą, į savo gyvybės versmę. Visumai tai labai šauni vieta atvykti, prasieiti, pasižiūrėti meninės instaliacijas, pabūti šaunioj gamtoj, šalia Nemunas, gal kažkas ir išsimaudyti užsimanys. Tikrai įdomi vieta, kur galima ir paskirti šiek tiek laiko refleksijai apie tai, kas parašyta šiuose skulptūrose ir pačiame stende informaciniam. Ir pailsėti tiesiog. Maloni vieta.